šiaip buvo netikėta, nes pramušė labai greitai prakaitas, bet čia labai patiko. Prisiminti tą kvėpavimą, nes aš vaikystėje esu lankęs ušų kovos menus ir ten tiesiog buvo meditacija kvėpavimas, tai man kažkaip labai artima buvo visi iškvėpimai ir įkvėpimai. Tai šiaip labai įdomi treniruotė. Patiko. Gerai, smagi, įdomi treniruotė, neteko niekada taip daryti. Tikrai šitam projekte jau antrą savaitę ir patiriam vis naujų kažkokių potyrių. Tai tik tai geriausios emocijos. Gerai, šiek tiek pakeitėm, sakykime, tą standartinę treniruočių eigą. Pažiūrėjom, išbandėm šį bei tą naują, tai turėjom naują experience'ą. Kaip jaučiuos, dar nežinau, kaip atsakyti. Dar neatsikėliau, dar nespėjau sukramtyti viską, kas šiandien nutiko iki galo. Bet čia buvo smagu, buvo įdomu. Minėjau kitaip negu kiekvienas iki. Gerai, pavargus, sunkiai šiaip, bet naudinga treniruotė, manau, nes sportui tikrai labai svarbu kvėpavimas. Ir čia vis tiek kažko išmokstam, tai patenkinta treniruotė. Sveiki, šiandien prasidėjo ir jau įpusėjo mūsų projekto antrą savaitę. Šiandien turim neeilinę treniruotę su trenerė Asta, kuri veda Nirvana Fitness. Ir šiandien mums jinai papasakos, kas yra Nirvana Fitness, kuo yra naudinga žmogui ir kas aplamai tai yra Nirvana Fitness. Tai laba diena, Asta. Labas rytas, laba diena. Tai papasakokite, kaip atsirado Nirvana ir kuo yra, aplamai, kas yra Nirvana Fitness, treniruotė. Nirvana Fitness tai sukurta yra Slovėnijos moters trenerės, kuri sudėjo pilatesą, jogą, kvėpavimą, labai gerą muziką į vieną kompleksą ir padarė daugybę treniruočių. Yra iš viso 20 tokių šokių. Ir Lietuvoje atsirado prieš kažkur 6 metus, atvežė Active Training kompanijoje, Simona Pajaujienė. Ir nuo to laiko aš ir praktikuoju šitą treniruotę ir kviečiu visus kitus ją atlikti. Taip, tai nepaminėjom, Lemon Gym atlieka treniruotę? Taip, Lemon Gym ir Žalgirio arenoje taip pat vyksta treniruotės, kartais savaitę. Kaune, taip. Kaune. Gerai, tai tada papasakokit, kuo yra naudinga žmogui ši treniruotė, kuris šiuolaikinėje visuomenėje patiria daug streso, sėdimo darbą. Tai va, Tomai, kaip minėjom, šiuolaikinė visuomenė ir jaunimas turbūt ypač patiria daug streso arba kita pusė guli ir sėdi kompiuterį ir telefone. Tai šitą treniruotę mus išmoko taisyklingai kvėpuoti, nes šiuolaikinis žmogus kvėpuoja visiškai ne taip, kaip turėtumėme kvėpuoti. Ir taip pat vyksta judesys, vyksta muzika. Mes treniruotės metu labai daug ką ištempiam, pasilenkiam, pasisukam ir apraminam savo būseną. Ir ateina klientė, sako, aš atėjau čia visa tokia stresuota, išeinu, sako, kaip man gera. Taip. Tai kaip supratau, vieną kartą per savaitę visi treniruotę, tai rekomenduotumėt vieną kartą per savaitę? Bent jau vieną kartą, yra kas, aišku, ir dažniau treniruojasi, galima susirasti ir online, yra kas daro. Taip, ir norėjau paklausti klausimo, ar įmanoma, tarkim, jeigu jauti stresą, tarkim, dienoje, ar įmanoma kažkur susirasti, kad namuose atlikti panašią treniruotę? Ne tokia ilga, bet taip, yra appsas, jų netgi šitos Nirvana Fitness yra appsas ir tu gali įsijungti ir padaryti puikią 15-20 minučių treniruotę, pakvėpuoti, pasportuoti tuo pačiu. Man dar labai įdomus buvo toks, pasakėte apie tetą bangas, apie kai mes gulėjom, kvėpavom ir tas bangų mūšis, sakėte, tai yra tos bangos, tai prisiminiau savo buvimą prie jūros ir tas toks tikrai nusiraminimas, tai gal galima truputį apie tas teta bangas, kaip jos veikia? Tai mūsų smegenys skiria 5 rūšių bangas. Teta bangos yra tokios labai raminančios ir jos yra tarp 4-7 Hz, ten fizikos nelabai išaiškinsiu, bet jos būtent pasiekiamas, jos skleidžia mūsų smegenys skleidžia tada, kai jos yra ramybės būsenoje. Tai mes va čia tos treniruotės metu pabaigoje norime jūs įvesti tą ramybės būseną. Ne? Tai va girdėjom vandenyno, nes vandenyno bangos irgi lygiai to pačio yra ilgio, kaip ten nežinau. Ir tiesiog yra toksai dun, mes girdime. Mums tiesiog mus veda į tą ramybės būseną šitos teta bangos. Supratau. Ačiū labai Jums už treniruotę, ačiū, kad prisijungėt prie mūsų projekto. Buvo smagu tikrai sudalyvauti.
ir susimatysime kitoje laidoje.